Kompanija pristatė mums vieną iš savo motininių plokščių GAZ77MX D3HTH. Plokštė skirta trečios kartos Intelio procesoriam. Plokštė širdis Intel kompanijos Z77 pagrindinė mikroschema. Išskirtinį mūsų dėmesį sulaukė Dual BIOS technologija. Tai tiek profesionalams, tiek naujokams skirta BIOS sistema, leidžianti konfigūruoti savo kompiuterių nustatymus dar nematytų būdu. Keturios atminties jungtis palaiko iki 32 GB operatyviosios atminties ir dirba dvikanalės architektūros principu. Plokštė palaiko tiek NVIDIA SLI, tiek AT Crossfire X grafinės sistemas. Gigabyte didžiuojasi pirmoji savo plokštės integravusi Thunderbolt jungtį. Thunderbolt yra kol kas pati greičiausia duomenų perdavimo jungtis integruota į masinės gamybos motininės plokštės. Jos greitis siekia net 10 gigabitų per sekundę. Šiomis dviejomis jungtimis galime vienu metu pajungti 12 kietųjų diskų bei 2 monitorius. Žinoma, plokštėje taip pat integruota 10 USB jungčių, iš kurių 4 yra USB 3. Skaitmeninė bei analoginės garso jungtis ir, žinoma, HDMI jūsų plačiaekraniam televizoriui. Gigabyte kompanija taip pat atsakingai žiūri ir į savo plokščių ilgiamžiškumą bei patvarumą. Apsaugos nuo drėgmės, elektros perkrovų, šuolių bei aukštos temperatūros daro plokštę dar labiau patrauklesnė ir išskirtinesnė iš kitų gamintojų.